Vakar naktį sakiau, kad šiandien ryte anksčiau atsikelsiu ir sumontuosiu vlogą. O aš atsikėliu anksčiau. Bet saulė taip smogė, kad pradėjau degti palapinėje. Galvoju, ne, jau reikia pakuotis ir dingti iš čia. Sveiki visi. Man tai buvo ne kartą Dunojai. Saulė taip kepina ir suprantat, tu turi dvi galimybės, arba nuplaukus, atplaukus kažkur pradėti montuoti, arba ryte pradėti montuoti. Arba plaukti toliau ir tada vakare greit sumontuoti ir iš karto kelti YouTube'ą. Nes Dunojai nebuvo tokios galimybės, kad kažkur va sustosi kabinukė, atsisėsi ir sumontuosi. O baidariai nelabai montuodavau. Tai būdavo momentų, kad atsikeli ryte, vėlia kaip kepina ir turi sumontuoti vlogą. O lauke nėra niekur, kur atsisėsti. Vis dar kartais būdavo ant kokio skruzdelino pastatai palapinę, tai net atsisek tinklelio negali, kad vėjas vėdintųsi, tai eina sau. Tai būdavo, kad montuoji ir grinai prakaitas kaps ant laptopo. O čia tai ką, va gali. Nu, jei ne ryte sumontuoti, va kažkur atsisėsi kabinok ir susimontuosi. Čia tokie dviračių privalumai, o jau baidariai tai turėjau dažniausiai savo nakvynės vietai, palapiniai. Nu, aišku, pasitaikydavo, praplaukdavo tų miestų, viską ir kavinukių, bet čia jau retesnis atvejis. Negali tuom pasikliauti, kad va šiandien tikrai priplauksiu. Bet dabar irgi reikės kažkur pavalgyti, nes mano pusryčiai buvo 4 karameliniai saldainiai. Nieko neturėjau pusryčiam. Tai reikės kažkur staptelti ir tuo pačiu pasidaryti vlogą. Sumontavau, pavalgiau. Atnešiu čia tokią kulčią, labiau net ketvirtį. Vištos, va. Tokia padažė buvo, tai šiaip skaniai, neštriai. Dabar vlogelis keliasi. Ai, beje, noriu primint, kad pas mane vlogo prašymę tai galite rasti visą listą mano įrangos, ką aš naudoju. Tai gal kažkam įdomu ar aktualu, tai nebijokit, čia tiesiog draugiškai pasidalinau su visais linkais. Aš už tai pinigų negaunu, tiesiog kad jums būtų patogiau tiek tos mano turistinės įrangos, tiek aprangos, tai čionais galite rasti kiekvieno vlogo aprašymę. Tai gal kažkas kažkur pagelbės jums. Ir viskas. Nes būna, žmonės klausia, ką čia naudoji, kas per produktas ir panašiai, kas per kilimėlis, kas per striukė. Tai čia didžiumo dalis yra šitos visos įrangos. Kiekvieno vlogo aprašyme, tai galite pasičekinti, gal pravers. O dabar sėdu ant dviračio ir šaunu į kelią. Užtenka čia drypsot. Kuriukai turbūt benzas baigėsi. Plantacijos. Nu, realiai Indonezijai rasti normalų mišką neįmanoma. Tada tai turi būti nacionalinis parkas. Nes čia irgi gal atrodo kaip miškas. Bet kaučiukas čia susodintas. Tik iš seniau kažkaip neprižiūrėta dabar plantacija. Kai kur dar yra biški tokių mišrūnų, bet šiaip tais matosi, tolumoje žiūrint, eilėmis susadinta. Nėra kaip pas mus, kad važiuoji, o miškelis, miškai. Ne. Jie savo žemę pilnai monetizuoja, kad tik išspausti. Kad tik kuom daugiau pinigų uždirbti. Dzintie miškai, geriau plantacijos.
Va taip. Va taip užpildomi ryžių laukai. Didžiuliai plotai. Čia gerai po tokio būtų nusimaudyti. Visur lygu. Nu tik keli debesėliai dar. Panašu, kad nebus sukilimo. Nes horizonte net kalvelį sunku išžiūrėtai. Ne per sunkiausias dienas iki balio bus. Nu, išskyrus iki Indžėno ugnikalnio. Ten biškai reikės pakilt, bet baiką. Na, šiandien bičiuliai tokia dienelė be didelių iššūkių. Ramus važiavimas, aplinkui laukai. Nu, čil tokia diena. Nei kažką daug prifilmuosi, nei kažką daug pripasakosi. Jo, tokia ramybė. Kas liečia ramadaną, tai nežinau dėl to eismo. Man tai, nu, kartais atrodo, kad biški mažiau jo. Bet kartais tai atrodo the same shit, nežinau. Plius, kai buvau tam base camp'e Merapio, nu tam homestay'ui. Nekėjom apie ramadaną. Sakau, man čia vietinis sakė, kad po kokių 7 ar 10 dienų žmonės jau pasiduoda. Da jo, sako, dar greičiau, sako, po 3 dienų. Čia, kaip jisai minėjo, ne manijakai mes, kad tenais visą mėnesį visą dieną nevalgytume. Pradžiai būna jo tas hype'as, kad tik tais va anksti ryte pavalgai ir paskui jau vakare. Bet paskui jau po kelių dienų žmonės vėl realiai normaliai gyvena. Ir šiaip jau pagalvojus visą šalį, kaip ta religija yra sukaušysi, ta prasme, ypatingai va moterų teisėse. Tai dar čia mėnesį nevalgyt. Nu, sustojau vakarienės, jau turim, kiek turim, 5:14, tai pusvalandukas ir jau reikės tikrai ieškot kažkur nakvynės, kad nereikėtų kaip vakar naktį mint. Gal kažką surasiu čia kažkur tarp laukų. Iš tiesų čia tiek daug vietų gali, kad ir va, po to stogu, tam garaže. Nu, bairis, jeigu paklausiu čianais šitas šeimininkės. Nes šią teritoriją kaip ir viena, jie va čia apsitvėrė. Sakyčiau, ar čia aš galiu pakempinti. Gal leistų? Visai gera vieta. Nekas. Nu, užkandau. Žiūri dabar čia mai toksai kažkokia miškelio juosta eina medžių. Gal kažkur ten prisiglauščiau. Reik pasidaryti, nes jau tuoj 6, nu, 5:30 dabar, tai nenoriu labai čia toli ieškoti ir važiuoti. Plius ir debesėlį, atrodo, ateino. Nu, kažkur čia, atrodo, pasižymėjau mepsi. Jo, laukai. Nežinau, važiuojam, bandom ieškoti kažko. Jo, vėjas kyla. Bent uodų nėra.
kaip jums signalizacija. Čia kažkokia vabaliukai sklydžia tokį garsą. Nu nieko. Matot va, ta žalia girlenda. Va priešais. Čia. Tai čia aš valgiau. Apvažiavau visą ratą per dešinę. Nors buvo galima šauti tiesiai. Bet matot, čia nais tas toksai ryžių laukų keliukas, kuriuo aš dažniausiai vengiu, nes ten niekad nežinai, kokį įbrisi. Bet surizikuosiu rytoj gal ryte nusimetęs, va, nusprendžiu čia nais va, prie lauko pasistatyti palapinę. Ten kažkokią kaiminę. Iš ten atvažiavau. Tai ryte atsikelsiu. O čia žiauri gražus grybas. Ir vidury jame žaibuoja. Turėtų truputį matytis per kamerą. Uuu, gal ir netruputį. Eik tu savo. Žiauri gražiai atrodo. Tai rytoj ryte atsikelsiu, manau, ir nuvažiuosiu šitą restoranėlį vėl pavalgyti. Eik tu savo. Non-stop. Fairverkai žodžiu. Bus lietaus. Jaunas mėnuliukas. Su juo ir prasideda Ramadanas. Jo, saulutė jau nusileido. Greitai čia nais. Tai jums jau iš tiesų pavydžiu. Mačiau, kad laikrodukas rodo pas jūs 2 valandas. Ir jo, jau saulė leidžiasi po 8.5. Nais. Nu jo. Kai grįšiu į Lietuvą, tai iš viso bus jau leidimasis 9 valandą. Nais. Nu laukiam grybo. Laukiam. Ateina jisai. Svečių nelabai tikiuosi, nebent rytoj ryte. Jau darbai laukuose baigti, tai nemanau, kad kažkam trukdysiu. Viskas prasidėjo. Tai šalia Karangdijate apsistojau miestelio. Na, rytoj turbūt dar nepasieksiu labai didelio miesto su Rabaja. Kažkur šalia būsiu rytoj. O praeitą naktį mėgojau netoli Surakartos. Tai va taip po biškį judam į Abą. Šiandien įvykio 91 km. Lietus turėtų biškį numušti temperatūrą. Tai gerai. Einu ilsėtis ir susimatysime rytoj. Tiesiai į restoranėlį pavalgyti. Čia draugai.